Nusvirau, aš įvarginą savo guolį. Kaip žmogus, kuriam vis tiek gyventi ar mirti. Kaip žmogus, kurio paniekinta gyvybė. Tartum liūtas, tūno alkio lūkesį. Ir išvydau prieš save aš moteriškę, o jinai slaptingą žadinį man sakė: aš tave paimsiu, menkas žemės vergė, ir paveldėsi tu mano karalystę. Bet dabar tu neberegėsi Dievo žemės, ne vidurnakčio varpų nebegirdėsi, nepaliesi savo pirštais jokio žiedo ir ne vieno skambaus žodžio nepratarsi. Ir tapau, aš panašus į jūros gyvį, kuris gelmiai į kietą lūkštą įsitraukęs ir geismais į savo širdį įsijėmęs, pats maitinasi jos gyvasties peno. Ir nežino, kad viršui ten ūžia bangos, siaučia audros ir verpetai sukuriuoja, o bekraštis vandenynas ir pasaulis jam tik sapno nereikšminga nebūtis. Bet iš kurgi tie nauji skaidrėjai aukščiai, kur mane kaip tyra mintį laisvė neša, plaukia, skamba daugias palvi žibintuvai, o visų viena versmė – mano širdis. Ne, negyvis aš, į lūkštą įsitraukęs, tik naujos būties ir gyvasties kūrėjas, kur erdvu, platu ir laisva ir džiaugsminga, tartum Dievo būtum skrendanti dvasia. Ir prabilo didis balsas į mane: būki sveikas, mūsų amžinas valdove, tu tasai, kurio palaiminta gimimą patekėjusios septynios puošia žvaigždės.